Taigi problema su tuo internetu. Bet žinok, internetas pas mane Kaune bute irgi. Apie internetą toks. Čia kalbu. Čia ir čia, ne ir čia bus. Tai va su internetu. O kas čia, jo, kas čia tokie žmonės kartu su Juraičiu? Tai ne, baigiai sakyt, kaip tu atsakysi taip, apie tos kolūkius. Taip, tai tu aš parašysiu viską. A čia dukra jos? Nu, pasistengsiu. Tad, bet, ai, ta švenčionienė, taip. Bet iš kur tu žinai, kad čia teisinga? Iš kur tu žinai, kad teisinga? Ne, parašysiu, kaip mokytė prašo. Pagal knygą, bet aš gale kontrolinio, nu, kur bus žinomo vietos, aš va tokį parašysiu į laiškutį. Nu, plak, bet tai vis tiek, kaip tu galvoji, ar vis tik varomi buvo į kolūkius, ar nevaromi žmonės? Pagal mamą ir pagal Antaną ir Kandrotą. Pagal kurį Antaną? Ai, Kandrotą. taip, jeigu jūs rašysit, kad aš... Kodėl klausia... Aš paspaudžiau, pasimažino video ir vėl kontrolai. Dieve, Facebooką reikia sudeginti iki pamatų, kas čia vyksta su tais playerisiu. Bet gerai, kodėl jos klausia apie kolūkius, ją indoktrinuoja, tipo, nuo tokio jauno amžiaus jau? Taip, tipo, visiškai čia apie kolūkius klausinėja ir nu, su Kandrotu dar kalba, tipo, viską. Nu, ai, guess, jo, tokio aplinkoje čia auga, visiškai čia pizdėts jau bus. Aš apsista, Kandrotu, tai jūs esate visi teisus. O tau tai patinka? Taip. O kodėl jis tau patinka? Nu, nes irgi humoristiškas ir plius tiesa. Nu, gerai. Ir plius tiesa, sako. O, čia man jau liūdna. Aš nežinau, kas yra, bet kažkas yra, aš nežinau... Ar tiesiog šiaip tikai, ar kažkas mental, bet čia tiesiog liūdna. Tada politika grįžtam. Tai varomi buvo į kolūkius ar nevaromi? Pagal kolūkius. Nu, jūs vienaigi negyvenat. Spektras more likely galbūt. Ne, aš negyvenau, bet pagal šitą moterį, nu, kur sėdė man iš... Kairės. Jo, kairės pasak... Jos, tai nebum varomi per prievartą, tiesiog būdavo taip, kad vienas turėdavo arklį, vienas turėdavo karvę. Aš žmonės net nesuprantu, ką čia kalba, kad nevaromi, dabar aš... Bendrai, reikėjo išgyventi. Jo. Bet matai, Urtytė, dar yra kitas dalykas. Jeigu istorija, supranti, jinai turi tendenciją vis judėti. Mano istorija yra kitokia. To žmogaus, kuris gyveno 46-ais. Iš karto pamokinom, kad ten faktai nėra svarbu. Paklausyk mano istoriją ir mano patirtį, nes tai yra daug svarbiau už viską. Nu, nes jie tai formuoja visą pasaulėžiūrą savo įgės. 78-ais metais istorija yra kitokia, jo patirtis kita. Aš galiu dalintis tik savo patirtim. Mano patirtis, jau ta šalis daug maž buvo susiformavus, jau buvo statybos, ką kaimai gražėjo, darbo vietų buvo. Ai, kalbant apie kolūkius, tai plus buvo, kadangi pas mus labai paplitęs žemės ūkis, tai mes... Čia jinai, ką prisimena iš knygos turbūt ir tie kažkokios, ar ką mokykloje sakė, aš nežinau, iš kur jinai, nu, nes tokio amžiaus vaikas nieko apie tokius dalykus nenusimano gerai ir neturėtų nusimanyti. Aš man gaila vien dėl to, duokit vaikų pavu, Jesus, kokio šūdo reikia apie kolūkius istoriją kažkokią žinoti, ar ten, I don't know. Auginom visko po truputį ir mūsų žemė tam nebuvo pritaikyta. Tai čia taip sekė mokyti? Taip. A, gerai, tai mes paliekam, nes mūsų, jeigu jau čia filmuojame. Ai, taip sakė mokyklai, ir stoginčytus, ne, turbūt, nes ir ten meluoja, reiškia. Tai čia teisybė, sako, tikrai nebuvo pritaikyta mechanizacija, didelės transporto priemonės. Okay. Tai reiškia už kolūkius, mokytojai, ar kaip? Aš nežinau. Ir prieš kolūkius. Ir už, ne? Jo. Kolūkiai ir mūsų istorija. Kai jums tiek metų buvo, kiek jūs žinote apie kolūkius? Prie stalo susėdė jūsų ten ar tėvai ar kažką klausinėjo apie kolūkius? Turėjot žinoti apie kolūkius? Kai pas jūs celofanas atėjo ir jis kalbėjo jums apie kolūkius? Ten ištisai jo?
kad Lietuvos istorija, kolūkiai ir dabartinė valdžia čia viskas sugriovė ir Landsbergis čia, apie tai mes kalbam, jo? Jo, istorija, istorija, bet čia nėra istorija. Čia yra vaiko indoktrinacija. Kur nuo tokio amžiaus, nesvarbu, ką tu girdėjai mokykloj, nesvarbu, kas vyksta, tau celofanas sako teisybę, arba aš papasakosiu, žinai, teisybę, arba ir tiesiog tave kvizina, ką tau ten mokykloj sakė apie kolūkius, ten visko meluoja, aš tau pasakysiu kaip iš tikro, arba celofanas tau pasakys, čia visas ateina kaip package'as, ne tai, kad, žinai, dabar jie čia paklausi kažką, ką mokykloj apie kolūkius pasakoja, čia yra kasdienybė. Ir gal ne kiekvieną kartą filmuoja, bet tai yra kasdienybė, brukiama vaikui istorijos, alternatyvios, kaip iš tikro buvo. Čia tame yra problema, žinai, kad jo, apie kolūkius kažką žinoti, bet ką, ką mes žinojom tokio amžiaus apie kolūkius? Ar mums rūpėjo kažkas? Aišku, ne. Don't give a shit. Ten vieną kitą karalių gal prisiminėm iš istorijos, nebent kažkam labai istorija patiko, gal daugiau prisiminė, akmens amžių kažkokį prisiminėm, tam pasaulis kaip kovojo kažkur ir viskas. Ir tiek ir te reikia to tokio suvokimo, nebent tu labai tipo... Nu, jeigu tau patinka ir tą mokys, bet čia, aš nežinau, čia yra ne ta šiaur visai kitas lygis, kur vaika tiesiog plauna smegenis. Bet jo, kažkokia... Kaip čia... tau sakė mokytoja, kaip tau sakė mokytoja, gali turėti... Savo nuomonę. Nu, žiūrėkit, dabar... Bet... Ai, kalbant apie, apie raštelį, kurį aš norėčiau palikti gerbiamąjai istorijos mokytojai, aš... Norėčiau jos vardą paminėti, bet aš, bet aš anonimišką paliks. Na, gerai. Su, kad, man, kad mane internetas tiesiog totaliai nesvalgytų. Šiaip tai galėčiau, bet aš nenoriu. O galima konkrečiau jūsų čia įsileidote, klausykite, tuo pašnekėtis. Net... Karaliu, tu su Paikutė kartu ne, mes tik mėgam kartu, žinai, kaip per tą filmą sakė. Lol. Tuo pavalgyti. Klausimai. Aš noriu valgyt. Nori, aš ger, noriu valgyt. Bet čia žiauriai sadara, čia žiauriai sadara. Kai jau yra ir išmokyta, kad čia vardo nereikia sakyti, nes internetas suvalgysi, jinai jau yra... Kartu su jais tą outcast'ą visuomenė, žinai. Čia yra sedži. Ką aš norėjau pasakyti, tai... Tai gale to kontrolinio, nu kur pagal knygą parašyti. Greičiau, greičiau. Jeigu tu mane pertrauksinėsi, tai aš kalbėsiu ne minutę, o tris. Ačiū, visą gerą. Žodžiu. Aš norėjau pasakyti, žodžiu, va, prisiminiau, paliksi raštelį. Jau sakėjai toliau. Žiūrėkit, davai 3 minutės dabar palaukiam, kol demandas grįš, kad jisai grįžtų ir mes tada toliau žiūrėtume, kad jis negalėtų išvengti šito. Jeigu mes kenčiam ir jis turi kentėti. Ne, dar nepraleidai prekybos. Nebesmaik, sako. Ne, žiūrėsim turiu, bet iš tikrųjų čia yra liūdna ir čia tikrai yra liūdna. Tipo, jau ir kažkokia cerebrinis paralyžius, kažkokia, aš paskaitysiu, bet kondicija jau kažkokia ir taip, tai palikit vaiką ramybėj. Kodėl jūs indoktrinuot, kodėl dar video darot? Čia actually fucked up. Aš nežinau, ką jūs mane primokėt apie Sovietų sąjungą, bet A kandrotas ir tėvai mane mokė ne to. Ir viskas. Jo, bet... Nu, va tas ir aš, jie čia pareportino jos, kad manęs mokė ne to. Žinai, mokykloj moko šitaip, tai aš pasakysiu, kaip iš tikro yra. Ir jie čia mokina, kad mokykloje sako melą, visi meluoja, sistema meluoja, ir vat, jinai sako, kad kandrauta sako teisybė. Jie tiesiog yra taip, smegenų plovėjai. Oh, man. Ačiū jums, panelio, dabar... Pala, bet man įdomu, pavyzdžiui, va tas varimas į kolūkius. Tai juk ta mechanizacija... Tai o, jinai aišku, o jinai aišku pasitikės savo ten tėvais ar artimiausiai žmonėm. Aišku, jinai pasitikės.
Bet neturi pasirinkimo. Tas procesas. Tik tai, kad dabar vienose rankose savininko, o tada buvo žmonių rankose. Nu, normalu, tai buvo socializmas ir kapitalizmas, nu, tai buvo žemė darbininkam, karaštėm valstiečiam, fabrikai darbininkam, bet, o dabar taip, bet, žemė žemvaldžiam, fabrikai kapitalizmas. Bet įdomu, vat, ar pasakoja manęs, va, iš tavęs urtė atrodo, kad mokytoja pasakoja teisingai. Tai kad ten va, pritaikyta smulkesnėm ūkeliam, o neįmanoma smulkesnė ūkeliuose stambių mechanizacijos priemonių, visą kitą, dėl to reikėjo stambinti, o jeigu nestambinsi, tai negali traktorių turėti. Ir dar per geografijos pamoką, tai aš nebeatsimenu. Jo, per geografijos pamoką man sakė, kad labai gerai, kad tipo privatizuoja tas žemesnės, kuo daugiau tipo... Stambesnis ūkis. Jo. Nu, logiška. Stambesnis ūkis. To racionaliau gali išnaudoti technikos priemonės. Taip, bet vat, iš tikrųjų, tai, kas tinka kapitalizmas, tai yra racionalu ir gerai, kada vienas žmogus turtėja tūkstančio žmonių dėka, o kada visas pridėtinė vertė būdavo išdalinama tiem patiem žmonėm kolūkiečiam, jau yra blogai. Bet vėl, man žinai, kas nepatinka Kazimierui, kad mes visą laiką sakom, ten buvo blogai. Wow. Bet jeigu tie 30 metų būtų... Ne... Žinot, kaip sako, netgi čia komentaruose parašo, iš komentarų suprantu, kad daugumoje Lietuvoje priimama tik viena nuomonė. Bet ar jie duoda kitą nuomonę tai savo dukrai? Ar jie duoda tą kitą nuomonę? Nes čia labai aiškiai, mokykloje pamelavo, ir čia vat, kad kapitalizmui tu duodi vienam žmogui lopti, čia yra labai vienpusiška nuomonė. O tai kodėl nepapasakoti tada, okay, ir pliusus kapitalizmo? Kodėl tada nepapasakoja su niuansu? Nes jie patys to nesupranta. Jie patys to niuansu nemato. Jie mato pasaulį viskas blogai, valdžia meluoja viskas blogai. O realiai viskas niekad nėra tik juoda arba tik balta pasaulį. Visą laiką bus kapitalizmas tas pats. Yra nuostabus, gali būti tragiškas, gali būti nuostabus, galim turėti labai daug dėka to viso, gali būti korupcijos, tai yra labai niuansuotas dalykas, tiesiog. Negalima niekad taip piešti, tiesiog gal pasakyti, va, vienas žmogus viską laiko ir viskas, lopstant visų, ne, bet gerai, yra tada šimtai parduotuvių, kur galima viską nusipirkti, nu, okei, okay. Tai yra kažkoks pliusas tada, jeigu nebūtų to, tada būtų daug mažiau gal produktų kažkokių arba įvairovėjų, okei, reikia pagalvoti apie tai. Ir prasėda niuansas, ir tada tu pamatai, kad pasaulis labai sudėtingas, visos sistemos labai sudėtingos, bet čia nėra tos antros nuomonės. Čia yra viena, mokykloje tau meluoja, aš arba celofanas pasakysim teisybę, nes mes visą žiniai, aišku, vaikas pasitikės, nu, čia apgailėtina tiesiog. Ne va šitos Lietuvos būsenoj, bet anos. Mes irgi būtumėm lygiai taip pat žengę va tuos, sakykime, modernizacijos keliu. Absoliučiai lygiai taip pat. Dar vienas dalykas, aš noriu va šitą temą paliesti. Apie tą pačią... Apie tą patį Baltijos kelią. Man atrodo, kad jūs, Urtė, žinokit, tinkate politikus, taip mokat, bet ir nieko nepasakyt. Kad, žinok, apie tą patį Baltijos kelią. Nes jai sunku pasakyt. Nu, ką tu nori pasakyti apie Baltijos kelią? Istorijos vadovėlį parašyta, kad nežinau, demandai. Baltijos kelias yra čiuju. Tam, kad paminėti tą neatsimenu, kokį aneksiją. Ribentropo Molotovo, tai turi menį. Ir paminėti ir pašiepti, bet kam pašiepti, jeigu mes atgavom tą visą žemės? Ne, dėl to, kad tu turi menį Rusijos dėka, mes atgavom Vilnių, Klaipėdą. Nu, Urtytė, istorija yra toks... Ką čia turi menį Rusijos dėka, mes atgavom Vilnių, Klaipėdą, apie ką čia kalbam? Dalykas. Nes istorija rašo tie... Kurie turi šaibų. Pinigų. Iš kur jinai išgirdo tą, kaip galvojat? Čia jos originali mintis buvo? Ne, tas yra išskėpita vaikui. Tos visos eilutės, tos frazės. Tokio amžiaus vaikas apie tokius dalykus net negalvotų. Istorija rašoma tų, kuris turi šaibų. Čia arba celofanas koks, arba jinai, kažkas pasakė. Ir tada vaikai atkartoja tą ir žiūri savo tėvų, žinai, ar gerai padariau? Žinai, gerai apie mane galvoji, aprūvalo ieško to.
Ir sako, taip ir daro. Ar gerai viską pasakiau, padariau, žinai, gerai išmokinai? Fuck me. Mes gaunam tokią istoriją, kokią mum norima pateikti. Bet jeigu mes apie šiandien dieną... Aš kalbu apie ką kalba, Karolį. O ne ar teisybė, ar ne. Ar čia aš jūs apie ką kalbu. Kaip šiandien buvo sunku užlipti ir nulipti laiptais. Aš papasakosiu, kaip man patiko Briedis, nes jisai visus pasitiko ir buvo labai smagu su Juonu. Kazimieras papasakos, kaip jis iškepė mums skanę kiaušinienę. Na, aš nieko, Karolį, čia nepaaiškinai visiškai. Ir kuris mūsų daugiausiai turės pinigų to istorinę versiją ir išspausdins istorijos vadovėlį. Tai va, bet smagu, kad jau šilta, kad jau pavasaris ir mes galėtume tarpusavį pradėti labiau bendraudas, daugiau susitikimų būti. Nes tik gyvo susitikimo metu, paprasto gyvo susitikimo metu, tu žinai, kas su tavim, kas prieš tave, kuo kvėpuoja tas žmogus, kuo žyba jo akis. Pakvieskit mūsų gyvus susitikimus. A? O jesu, čia užšyza visiška. A, gerai. Ir jaudinantį neįgalios rūtės mamos išpažinys, nebuvome ubagai, bet jis tapome prieš 6 metus čia, ne? Ai, tu palinkinai. Kita turėjo minį. 1939 metais, rugsėjo 17 dienas, vasarį išsivežė į Lenkiją, rugsėjo 19 dieną užmė Vilnių, rugsėjo 21 dieną ir Vilniaus kraštą. 39 metų spalio 10 pasirašęs Lietuvos SSR sutartimi Lietuvai buvo gražinta tik dalis Vilniaus krašto. Ai, čia apie tą aš nekėjo. Ok. O tai kas čia buvo? Ko dešimtmetė trečiokė su negale iš provincijos gali pamokyti Lietuvos valdžią, nepaisant to, kad greičiausiai liks antriems metams, už ką jos mamų užauginusi 4 vaikus ir pastačiusi ant kojų medicinos nurašytą jaunėlę, todėl likusi bedarbė ir beturtė galėtų padėkoti savo šaliai. Oi. Pagal... tavo vaikas LT čia. Pagaliau, ką mums visiems kalba... Prieš 10 metų prasidėjusi Urtės istorija, kurios pradžioje nebuvo neužuominės apie galimybę vaikščioti, dabar Rusena viltis, kad galbūt net šokti brandos atestato gavimo proga, Rusijos pagalba pavėluota ir menka. Urtė šypsina kerinti istoriją unikali, bet bėdos tipiškos vaikams su negale Lietuvoje. Mergaitė gyvena Jezne, nors gimė Kaune, kurios tėvai turėjo nuosavus namus ir darbą, kur užaugo vyresnėje jos broliai ir sesės. Palikti miestą šeimą privertė troškimas pastatyti nevaikščiojančią ir nekalbančią jaunėlę ant kojų. Tam paukojasi visą savo turtą, švenčionių šeima buvo priversta persikrausyti į provinciją, kur būstas pigesnis. Subijosti, kaip čia yra, juk tokios šeimas pas mus dosniai šelpimos valstybės, kas taip sakė. Aš kaip tik galvočiau, kad sunkiai. Kodėl sveiki tėvai dėl vieno vaiko su negale turėtų tapti ubagais, prarasti namus ir darbus? Kai išgirskime Urtės istoriją iš pirmų lūpų, atėjus į pasaulį Urtelį, ketvirtam mūsų vaikui, buvom jau subrendę žmonės, turėjom tvirtybės, kad visi labai palaikėm vienas kitą ir kapstėmės visomis išgalimis. Pasakojo Erika Palšauskaitė Švenčionienė, pripažįstanti, kad priimti ir atlaikyti staiga užgriuvusią didelę bėdą, jo šeimai visgi buvo lengviau nei kitoms, jaunoms nepatyrusiams. Tačiau iš valstybės pagalbos gavome mažiausiai. Su pirma, nebuvo jokios informacijos apie tai, kas mums priklauso. Ir kas gali padėti. Negale, Urtei buvo pripažinta tik tai einant trečiuosius metus, pasirodo Lietuvoje normalu, kad vaikas iki 3 nesėdė ir nevaikšto, pats nevalgo. Pagal nustatytą diagnozę nieko gero nežadėjo. Smegenų kirmino hipoplazija, cerebrinė paralyžiaus, cerebrinė ataktinė forma, vienos akytės regos nervo atrofija. Okay. A, supratau, Karoli, okei. Okay, tai tą turėjo minyti ten. Okei. Tokia pas mūsų tvarka varanti skurdą bei nevelti ir taip sutrikusius sunkioje situacijoje atsidūrusius tėvus, nėra diagnozės, nėra ir negalios, vadinasi, nėra ir šalpos. Tačiau ir sužinoję Urtės diagnozę vis tiek nenorėjome pasiduoti. Tęsia pasakojama Urtės mama pirmą.
pardavėm visą užgyventą turtą. Juk nesąžininka prašyti kitų paramos, neišnaudojęs visų savo resursų. Geri žmonės mums aukoja, o valstybė tada padėjo tik to, kad primtinai prašoma neapmokestino urtai surinktų 34 tūkstančių litų. Lyg šios saugau nežinomų geradarių anoniminius laiškelius, kurie aukodami po 10 litų linkėjo urtai sveikatos. Visą gyvenimą dėkuosiu Romaldui Rutkauskui, kurio nepažinau, neprašomai sumokėjo kelionį į Maskvą bei pragyvenimo viešbutį. Plak, kodėl kelionį į Maskvą? Taip, vykome gydyti urtės kamieninėmis lastelėmis, nors Lietuvoje medikai į tai žiūri kreivai. Ar dėl gydymo, ar dėl visų pastangų yra vaizdos pagalbos mums pasisekė, pagerėjimas buvo ženklus. Šiandien urtelė kalba net garsą ir tarė pati vaikšto, galbūt pati ne taip dėlį, kaip norės, bet vaikšto kartu su tėčiu dainuoja asamblėnį smukų. Tačiau sunku apsakyti, kiek urtė ir jo šeimą kainavo tas kelias iki mokyklos, tai didžiulis jos pačios visos šeimos ir ją palaikusių geradarių laimėjimus, nepaisant epilepsijos priepolių, kamuojančių mergaitę, kurio dažniausiai sukelia mokykloje patiriamas stresas. Blemba, aš čia dabar galvoju, tipo, kiek čia metai buvo? 6 metai atgal. 16, ne? Jie varė į Maskvą gydyti, nes Lietuvoje negydė ir čia nepripažino lygos keletą kažkokio ilgo laiko. Čia tokios situacijos, bet aš šiaip galvoju, žinai, jeigu reikia varyti kažkur kitur, kad gautum kažkokį ar gydymą ar kažką. Taip, bet čia didesnis progresas yra, kai, nu, kapitalizmo. Brangiau kainuos, bet bus prieinamas, I guess, visoks ten, nu, medicinės visokios procedūros, jeigu tik tais tavo medicina yra tik tais, nu, valstybės apmokama, tai labai lėtai vystysis, ne? I'm not sure, kaip tai veikia. Nes kaip ir pas mus, tipo, jo, mokas sveikatos draudimo, bet visiek žmonės eina privačiai, nes ten aukštesnė kokybė, realios, tipo, mažesnės ten būna ir panašiai, ir, nu, daugiau tų paslaugų tiek, aš kaip suprantu, gal kažkiek, aš nežinau, gal rizikinga procedūra, tai Lietuvoje. Gali būti, kad, nu, gali būti, bet aš ką sakau, kad turbūt kapitalizmas ir pasiūlytų daugiau tų variantų, jeigu tu jam leidi, tipo, daryti. Aš nežinau, kaip veikia ar ne taip. Privačios įmonės pradeda ten ir atveža savo ir panašiai ir nori užsidirbti. Jo, gal bus brangiau, bet bus tos, bet dabar iš jos pusės varė į Maskvą, kad gydytų, nes Lietuvoje pagalbos negavo nuo jo, ar rusai number one, jeigu jo sakysiu, visą gyvenimą bus tada. Patiriame stresas dėl inkliuzinio mokymo. Dėl to mergaitės mama nusprendė prašyti palikti dukrą antriems metams trečioje klasėje, sakysite, ar ne paprasčiau būtų leisti dukrai prieinu specialią mokyklą. Lietuvoje vaiko su negalė, tėvai turi teisę pasirinkti mokymo įstaigą, o normali mokykla negali jo atstumti. Jolab, kad mūsų įstatymai užtikrina vaikų su specialiaisiais poreikiais integraciją bei vadinamai inkliuzinį ugdymą. O urtė Jėzno mokykla arti namų, čia įlankia ir paruošiamąją klasę. Būna dienų, kai urtelė neturi jėgų paruošti pamokų, negali perskaityti visų privalomų knygų, nes viena kiti visiškai nemato ir tada patenka juoda į sąrašą. Iškabinta priešais visą klasę, o tai jie psichologiškai labai smugdo. Urtės mama Erika, dabar Urtės mama Erika, dabar Urtė. O čia praleisti kažkas? Urtės mama Erika, nieko, tada dabar iš didžiosios, what? Dabar Urtė turi ir jai priskirtą mokytojo padėjėją, tačiau tai negelbsti nuo nuolat patiriamo streso. Būna dienų, kai Urtelė neturi jėgų paruošti pamokų, negali. Jei nukopino tekstą tą patį? Labai smugdo. Psichologijos įkišus, bet kaip pabandžius ir vaikams paaiškinti, kodėl negalima dėl to niekinti urtės, kodėl jie reikia atleisti apsikabinimus reikalai pasitaisę. Gaila trumpam, neprašome didelių nuoldų, tačiau ar mokytojas neturėtų suprasti, kad vaikas nustatytais specialiaisiais poreikiais negali padaryti viso to, ką gali kiti. Laimė, urtė turi padėjėją labai nuoširdžiai ir atsakingą, kuri per fizinį lavinimą pamoką net jos kojomis pabūna prilaikoma už lėmens. Urtės su bendramžiais gali net kvadratą žaisti. Tačiau nuo švenčionienės mokytojo padėjėjas neįpareigotas užtikrinti vaiko su negalės saugumo pertraukų metu ir po pamokų. Vasme, čia yra fucked up situacija, bet čia prasideda jau toks jausmas, kad jūs ar ne per daug biškai norit iš visko, nes, nu, ta sistema galų gale
jinai yra pritaikyta, kad daug srauto vaikų praeitų, ne? Ir jeigu tu pradedi, nu, iš visų tikėtis, kad dabar visi mokytojai, žinai, turės, nu, ekstra darbą, ir ar kažką jiems už tai irgi nemoka, nu, čia, vat, kaip ir sako, jie techniškai neprivalo to daryti. Nu, čia šūna situacija, bet, nu, jeigu tau visas pasaulis bus kaltas dėl to, ar tu visą pasaulį kaltinsi ir tą padarysi viso pasaulio problemą, aš nežinau, kiek čia irgi sąžininga būtų tokiu atveju, nu, kitiems žmonėm. Tačiau, nu, švenčionienės mokytojo padėjęs neįpirgojas užtikrinti vaiko su negalės saugumo pertraukų pamokų. Ok, urti pačiai sunku naiti į tualetą, į valgyklą užlipti į trečią aukštą, kur vyksta muzikos pamokos. Jos poreikių tenkinimą pertraukų metu gali užtikrinti tik tai jos asistentas, mokykloje nėra lifto, šito tenka susitaikyti, bet nesuokim, kodėl valgykloje šalia suolų, ant kurių urtė negali sėdėti, negalima pasakyti vienos kėdės. Bet šios ir sudaro kasdienį skaudžių nepatogumų foną. Skamba gražiai, vaikų su negaliu integracija mokykloje, tačiau iš tikrųjų komfortas jam čia neužtikrinamas. Bet tai tu nevedėjai tą spec mokyklą, tu vedėjai paprastą reguliarią mokyklą. Bet tada tikėsi, mes tam ir turim spec mokyklas, ne? Aš nežinau, man, tipo, gaila vaiko nol, bet čia, nu, bre... Smarkiai per daug jinai nori, kad prie jos visi taikytus ir panašiai, nu, aš nežinau, čia skamba man weird. Aš tikrai, jo, valstybė turi viską duoti, visi turi padėti, nu, sorry, ne, taip neveikia, tiesiog ir pasaulis, tai net nėra įmanoma. Tiesiog tai net nėra įmanoma, kad tau kiekvienam viską visko padės ir jo, tavo situacija biškai blogesnė, bet tada gerai. Į spec mokyklą tada tą reikėjo, ten būtų tikrai, man atrodo, pasirūpinę ir ten pasiruošę tam. O dabar jeigu reguliarią mokyklą, kur ir taip reikia ten belinkiek vaikų prižiūrėti ir viską, dar tada ekstra belinkiek dalykų daryti, visi turi taikytis, kėdės ten statyti. Nu, čia tu negali to prašyti ir tikėtis, kad jo, tu gal jeigu pats padarysi, žinai, gal tau leis ten, nu, ir tu daryk tą, bet tu negali tikėtis, kad visi viską darys ten, nežinau, čia man jau biškai weird atrodo. Kamba gražiai, vaikus su negalinti, ai čia ta, galiausiai galime pasiūrimą kariauti į spes mokyklą Prienuose. Nu jo, tipo, tik problema turbūt, kad spes mokyklos nebuvo arti, kaip jie čia sakė. Galbūt tai išeitis ten gyvenant, net vežiodami dukrą iš Jėzno, atimtume ir jos iš dar porą valandų poilsio, taip būtino gležna jos sveikatą, aišku, pašnekoja. Nu, bliam, bet čia ir pasirinkimas, jeigu tu gyveni atokiai ir tada tau reikia vežti, tai tada tu renkiesi, ar tu būsi arčiau, bet bus biški minusų, ar tu vežios toliau, bet ten jie pasirūpins. Nu, tipo, I don't know, labas turbonai, bet tu negali, nemanau, kad tikėtis tiesiog, bet visiškai visko, aš nežinau, kad pasirūpins ir aprūpins, tiesiog tai net nėra įmanoma, aš nežinau. Eidosi sąrašas kaip paskata. Inkliuzinis ugdymas pas mus kol kas sklandus tik tai popieriuose. Jeigu vaikas su negali nesijaučia gerai bendrojo lavinimo mokykloje, o ši negali užtikrinti jam elementaraus komforto, ar dera tikėtis iš jo gerų mokymosi rezultatų? Urtė turės likti antriems metams, o juk ji ir jo šeima taip stengiasi, kad negali netaptų šiai guviai mergaitės socialinės atskirties nuosprendžių, kad užaugusi nebūtų visuomeniai našta. Bet jin jau yra visuomeniai našta tada, jeigu tu taip įvertini. Jinai jau nuo tada, kaip tu pati papasakoji, mokykla jau buvo visuomeniai našta ir nieks, nu, negali, kaip čia neįgyvendina visų poreikių ir nepasirūpina. Aš nežinau, okei. Okay. Dabar nori, kad visuomeniai nebūtų, tipo, nežinau, tu ją jau padarėjai naštą. Vati vedi paprastą mokyklą ir reikalauji, kad visi akomodeitintų ją ir darytų viską, tai tu jau padarėjai iš tos mergaitės naštą mokyklai. Tu jau tą padarėjai tu, tavo sprendimais. Tada į spes mokyklą būtų vedus, tai tipo, tu jaučiu problemų, ne vienos nebūtų, bet jo reiktų vežti, I don't know. Dar viena problema gyvenant provincijoje, ges, ne, kai vat, mokyklos kokios šalia nėra, reikia kažkur vežti, aš nežinau, čia aš nenoriu stumti, žinai, visko, čia šūdina situacija, bet jinai, man atrodo, irgi per daug čia jau visiškai nori ir tikis ir
Mokyklinės problemos ne paskutinėse daime sąraše, kurį Urtės mama galėtų patiekti valstybei. O purtai, kad dauguma jos dukrai priklausančių ir taip reikalingų paslaugų, beje, apmokymų valstybės provincijoje yra nepasiekimas. Jis nėra tik nedidelis sveikatos paslaugų centras, šeimos gydytojas, o Urtė reikalingi specialistai, būtinos paslaugos Kaune. Kaune gyvendami dar turėjome nuostabią pediatrę, lankiusi Urtelė nuo pat gimimo ir nuolat jautėme jos globą. Dabar to nebėra. Vaikams su negalia pediatro instituto sunaikinimas. Iš tais metais su didžiulis skaudulys. Man sako, patys iš kokio šeimos gydytojo turinčio praktikos gydyti vaikus su negalia. Ar ne absurdiška? Kita vertus, pas masažistą ar į baseiną turėtume į tolių Kauną važiuot. Tačiau Birštone, kuris yra arčiau, mūsų šias paslaugas gaunam tik susimokėję. Už kiekvieną apsilankymo baseinę 16 eurų už save ir Urtę. O dar kelionės išlaidos, o nekalbu apie Urtės sesę 13 metę Eriką, kurios negalima pasimti kartu, nes tai dar, nes tai dar 8 eurai. Pačia rimtai. Tai čia daug anksčiau buvo. Ne? Ne. Aš nežinau, čia timeline'as parašytas atrašys, gal vėliau buvo, tai dar interviuojame, gal vėliau, aš nežinau, čia datos man jau nesuina. Nežinau, nesvarbu. Taip ir tai būtinas baseinas keturių narių švenčionių šeimai tampa prabanga, nes jos pajamos tik vyro ir dukros šalpos, pašalpos, negalios pensijos. Nebuvome ubagai, bet jais tapome, kai dar ir mano vyro skulptoriaus sveikata smarkiai pablogėjo, iki jam nustatė lengvą negalę dėl sugadinto stubro. Ilgą laiką mūsų dukrytė šalpos pensija buvo vienintelė šeimos pajamos. Gerai, nu sorry. Gerai. Dabar žmonės negimdo, nieks negimdo, nes realiai neapsimoka, nu kaip čia, pirmą apsirūpinsiu, susidirbsiu, nes brangiai kainuoja ir panašiai, ir panašiai, ir panašiai. Okei. Okay. Bet čia tada, jo, belinkiek vaikų, negalia, tada vyrui negalia, nėra iš kur pinigų ir kaltina visą pasaulį. Nu jo, aš suprantu. Šūdas, viskai šūdas situacija. Ko tikis, kad valstybė visi apmokės viską, aš nelabai suprantu. Nes čia realiai kaltina valstybę dėl visko, dėl kad nepasirūpino, kad ten, kad nieko, dėl visko valstybė kaltina, nu, bet čia... kokioj valstybė, ar yra pasaulio valstybė, kur jais būtų pasirūpinę ir būtų viską įgyvendinę? Gal tais keliais metais, kol komunizmas nebankrutavo, žinai, gal kažką būtų, bet ten nieko panašaus nebūtų davinęs. Nei ten turėjo, nežinau, visus tuos, nei tą technologiją, nei kažką, aš nežinau. Bet ne 2006 švedė, aš nežinau. Jo, Amerikose nekenčia, kaip Rusijoje buvo. Ar Rusijoje būtų kažką gavę iš to? Abejoju, ar būtų labai komodeitinė kažkas jos ten su, nežinau, ypač jeigu dirbti negali, vat vyra šiandien negalius ir panašiai. Tai jo, aš nežinau, nu čia tiesiog toks jausmas vat susidaro. Atsidūrė žmonės blogoje situacijoje, tikrai unlucky situacijoje, nesėkmingo, vat vaikas su negali, tada vyrui dar problemos ten, jo, kaip čia rašė. Vyro skulptoriaus, aha, smarkiai sveikata pablogėjo, nu jo, bet... Nu tada jo, tada tu jie skatins visą pasaulį. Žmogui natūrali reakcija, o kaip dylinti su tokia problema, atsisukti religiją ir kaltinti visą pasaulį ir valdžią, jie ir valstybė. Ir tada prisimeni vieną kitą gerą dalyką, kur tau Maskvoje padarė operaciją, padarė, žinai. Ir nežinau. Eilėje socialiniam būstui Kaune gauti šeimą stovi jau 9 metus, nes lengvatos suteikiamos tik šeimoms, kurių du nariai turi sunkią negalę. Pardavęs savo namus, dabar gyvename svetimame medinuke, giminaičiams priklausančiame. Tik taip patys jį susitvarkėme. Įsivedėme vandenį ir rengėme tualetą. Namas medinis, reiktų drausti, bet nėra pinigų, vos mokesčiams sukrapštom.
du mūsų vaikai jau saugia, gyvena atskirai, siekia kurti savo gyvenimą, o lyg šiol remia mus kaip galėdami, nuplėždami nuo savęs. Tačiau jų piniginės perlaidos atsirūgo, mat laikoma, kad jos padidina šeimos pajamas ir tai užkerta kelią bet kokiom lengvatom ar kompensacijom gauti. Net nemokamų pietų mokykloje mūsų vaikai negali tikėtis, valstybė kelis kartus nebešelpė. O pagal įstatymus nesame socialiai remtini, tad pasinaudoti tuo, kas priklauso stokojantiems nebegalime, o juk urtės pensija nėra mais pinigai. Neturėsime panduoti pinigų šeimos išlaikymui, o kaip ir taip, tiesiog, netgi tą, kad duoda yra per mažai, jeigu neduoda yra blogai, nu tiesiog viskas negerai, viskas blogai. Ir aš suprantu, kad turbūt tikrai negana, bet nu, ko tu tikies, I guess. Kad tiesiog visiškai aprūpins, tau nieko daryti nereikia, žinai, tu nedirbk ten, vyras nedirbk ir viską valstybė aprūpins, čia nesąmonė. Ir va tiem, kas unlucky buvo, tai kad va, vyrui dar ten ta, kažko, nu, ta negalė ir kažkas ten buvo. Ir va čia tiesiog, nu, bet aš nežinau, kas tada tokioje vietoj padėtų, nieks nepadėtų, jokioje pasaulyje, jokiam krašte, čia aš nežinau. Tiesiog bloga situacija ir tiek. Bet jie visą gyvenimą tada Lietuvą ir valdžią kaltins turbūt ir pačiai, aš nežinau. Jo, turbūt, jo, čia jinai rašo. Mes pažiūrėjom Facebook'o postą, kur ta mergaitė, kaip suprantu, užaugusia, biškai kalbina, jie čia ten matos, kas smegenis plauna, bet dabar skaitom apie ją, tipo... tai sakė, pardavė Kaune namus. Ar kaip ten, sakė, išpardavė visą turtą, kurį turėjo ten kažkiek ten. Aušra Stančikienė fondo algojimas vadovė tvirtina, kad dėl šio švelniai tariant nesusipratimo pas mus skursta praškai viso šeimas, auginančios vaikas su negalė. Galiojanti šalpos pensijos skirimo. Ai, nu tai čia dabar jau nauji dalykai buvo, gal dabar jau gerai gyvena, nežinau. Bet čia senas tekstas. Galiojant iš šalpos pensijos skirimo tvarka maskuoja į skurdą. Protų nesuvokime, kodėl vaikus su negalia skirti pinigai laikomi šeimos šalpos pinigais, kai tuo tarpu saugusio asmens su negalia atveju šalpos pinigai skiriami jam pačiam, o ne jo šeimai. Atskleidžia Stačinkienė keista valstybės požiūrį labiausiai pažeidžiamų savo piliečių. Čia turbūt teisybė yra, kad arba buvo, ar dar iki dabar yra kažkaip biški durni įstatymai, bet kaip matėm, daug įstatymų yra durnų, todėl tas pataisas daro ir panašiai. Atrodo, turėjom patys, bet jo situacija visiškai dėnesi jūs. Nu, kažkiek eina, nes taip pat tikrai šūdna situacija. Bet tada tas visiškas aukos, save pastatymas į tokios aukos vietą ir kaltinimas valstybės ir visų kitų, kad jūs čia neduodat ir nedarot mums visko ir visi nesitaikstot prie mūsų, toks labai jaučias, tai tikrai padaro tokį, nu, okei, sen, jo, reiktų ir įstatymus patvarkyti, gal ir viską, ir tipo, gal biškai fucked up tikrai čia, bet, nu, tu irgi labai jau reaguoji. Jo, čia rašyta prieš 9 metus, jo, ten, jo, aš, ta, bet jo, čia su datom sunkiai. Karo nuėjęs pažiūrėti ir vėliau, kurias būtent apie Prigožiną paskaičiau, kur sakė, kad trauksis iš Bachmuto ten grasina. Kažką dar turi omeny. Aplinkiniai to nežino ir galvoja. Bet čia mamos ir nemergaitės. Jo, bet mes apie tai ir kalbam. Ok. Aplinkiniai to nežinau ir galvoja valstybė, juk tau padeda auginti negal vaiko, mes turime patys verstis, vietinės valdžios požiūrius panašus, juk mes jau visą, mes jau viską gavom, per 10 metų nekartų nepasidomėta, ar mes stokojame 320 eurų, tokia yra urtės pensija kartu su kompensacija transportui. Tarsi nemažai, bet juk kur kas stambesnė skirta pinigų dalis lieka visų instancijų valdininkų išlaikymui. Valstybės pagalba didžiaja dalimi yra papirinė ir žeminanti. Daužiai galvą į sieną, kad sužinotum, kas tau priklauso, mink visų instancijų slenkščius, kad gautum bent dalį to, bet vis tiek negali to pasinaudoti. Socialinis darbuotojas turėtų padėti pasigaudyti įstatymuose, bet jo nėra. Juk nesame alkoholikai, neslepia apmaudo išminčionienė.
Būtų nuostabu, jei paslaugos, jeigu paslaugos, kurių tikrai yra daug, būtų apmokamos pateikus sąskaitą. Pagalba tada būtų individualizuota, priartinta prie vaiko poreikius, juk žmonės visi skirtingi, o neįgalus yra dar skirtingesni. Jeigu mus pasiektų visi urtės skirti pinigai, galėčiau didžiuotis, kad gyvenu Lietuvoje. Daut. Protų nesuvokime, kodėl vaikus su negaliais skirti pinigai laikomi šeimos šalpos pinigais, kad tarpo, okay, čia ta pati. Kol kas didžiuojasi neišeina, ypač eisi be darbį savo teisę į darbą faktiškai negali pasinaudoti. Didžiuoju daug mano mamų auginančių vaiką su negaliu, nedarbas joms yra nuosprendis visam gyvenimui, bet Erika, veikli moteris, su to negali susitaikyti. Mėlai imčiausi bet kokio darbo, bet pas mus jį gauna tik tai vietos valdžioje esančios partijos nariai. Tai opu visai provincijai, čia gausi darbą ir tik su viduriniu, esi partinis. Turi pedagogo ir socialinio darbuotojų išsilavinimo, bet man durys uždarytos. Labiausiai, žinoma, norėčiau būti pati būti savo vaiko su negalia padėjėja, juk mama čia didžiausia ekspertė. Tačiau labiausiai švenčionienė neįskauda širdį dėl 13 metas dukrelės Erikos. Jei buvo tik 3,5, kai gimė jaunėlio ir Erikai nuolat trūko dėmesio, jie išsprūsdavo su ašomis akise, nekančiūrtės, mam, ar galim kur nors nueiti be jos, ar galim aš mergaitę suprasti, kodėl neįmame jos kartu su sesiai į baseiną, kodėl neperkame ledų, negalim nuvykti prie jūros, Erikai taip pat reikėtų psichologinės pagalbos abilitacijos, guodžiasi pašnekovė. Tačiau 4 vaikų motina nesėdė rankų sudėjusi, jie ir kitus įtraukė visuomeninę veiklą, 6 asmenys susivienė į draugę versmės, kartą per savaitę lanko 37 asmenys patiriančius socialinę atskirtį, nuveža maisto. Turime vienyti, švenčionienė puikiai žino, kad jos bėdos tokios tipiškos, tikrai nėra didžiausios. Kitos mamos siūtė prisūtos prie vaikų, kurie niekada nelankys mokyklos ir bus su jais iki gyvenimo pabaigos. Linkiu prieš jas galvą atsiprašydama, kad drįsau išlėti savo įskausmą. Kai jūs klausimas daug didesnis, nebilus ir negirimas, mes juk neiname akių draskaitį, turime savo vaikus ant kojų kelti ir čia daugiausiai stiprybės mums teikia algojimas, pirmiausia informacijos ir psichologinio palaikymo, jau nekalbant apie kitokią paramą, tvirtina pašnekovė fondas mus, su vieniu esame stipri bendruomenė, o ne pavieniai vargdieniai, nesnaudžiame ir provincijoje, įkūrėme kooperatyvą, iš nelaimėje pažintų draugų, kai kartu vežime vaikus į Maskvą gydyti. Vargu ar šiemet mergaitė vyksta algojimo rengiama kas metą stovyklą, kur jau nekartai yra smagi ir naudingai pasivūsiu, tačiau vieną įvykti negalima, man nepajėgė sumokėti ir už savį ir už urtės sesutę. Be manęs jis sudaro dar dvi mamos iš Kauno ir Kupiškio, to dalinam visus, ko tapėm vieną tempėme vieną kitą už ausų, rengėm labdaros koncertus, iškojame remėjų, kunietė pasisekė, jos vaikas pateko į Adelį centrą, Adelį yra speciali metodika, pagal kurią dirbo centrai, įkurti Prancūzijoje, Lenkijoje, Čekijoje, Maskvoje. Nuoširdžiai linkiu savo draugams sėkmės ir galvoju, o jeigu ir te porą metų nepasinaudotų sanatorinių gydymų, ar sutaupyti, jei priklausantis pinigai negalėtų būti skirti gydymui Adelį centre. Klausimas, bet sakymą, kurį švenčiūnėje gali drąsos nebent į dangų, arba įrašyti juodą sąrašą priekai su savo valstybės, čia labai weird tekstas parašytas. Ir tai nėra kaprizai ar papildomi prašymai, o teisėti reikalavimai gauti tai, ką valstybė pažadėjo, tačiau netesėjo, ir tai vasaros atostogų metu darėtų gerai pailsėti, tik vargu ar šiemet mergaitė vyksi algojimo rengimo kasmet mokyklą, kuri jau ne pirma. Bet tas pats tekstas. Mūsų jie negauti bent abonentą dviem asmenim apmokama ir išurti skirtų lėšų į baseiną Birštone. Į naudą galima smarkiai pataisyti padirbėjusio, vandenį jaučias taip gerai, kad nešokti ten gali. Ką gi valstybė gali padaryti, kad urti iš jės nušoktų pirmą vandenį, o ateity ir mokykloje brandos atestatkimo progo ir kad jos esen liktų namuose mamai su urti vykstantį baseiną Birštoną, labai nedaug vyko, nedaug vykdyti duotus pažadus, duoti vaikams su negalia tai, kas jiems priklauso. Bet tik. I don't know. Du 16 jis parašyta, jo čia. Bet čia kalbėjo, kad 26, bet ten, I don't know, čia timeline'as, greičiausiai 26, nes jinai nėra dar tokia paaugus, tai čia, okei. Okay. Čia panašiai analogija, kaip
Čia vakar mokyklai bulino, vėliau jis kol šiuteriu patampo. Čia va, irgi ta nepykanta valdžia ir noras pakengti, manau, atėjo po tokias istorijas. Prieš taisnė diagnozė buvo kaip 3 metukai, bet tai mes tą video, kur žiūrėjom, jai nėra tikrai virš 20, kiek čia, nu beveik 20. O nors, ne, palauk, kiek čia būtų 26 ir dabar, jei buvo, jeigu ten buvo 3, tai dabar, bet palauk, jeigu 26 jai buvo 3, tai 2023. Kiek jai metų dabar? Jei dabar 22, ten tam video, jei 22 buvo, all right. Nu, įmanoma, jeigu jas netrodė tai, bet 20 būtų? Tipo situacija shit, bet jo, tas visiškas kaltinimas, nežinau, viskas blogai, nieko pakankamai nėra, nu ble, aš nežinau, net ar įmanoma ten viską duoti, kad galbūt ten reikia padidinti, ar tvarką pagerinti, čia turbūt neįmanoma ginčytis, jo, kad gal kokį įstatymą biš pakoreguoja, čia tikrai neįmanoma ginčytis, bet taip smarkiai dėl visko tiesiog, nu, aš nežinau. Ir dar matai, dar jeigu vaikas būtų, ok, gal pasirūpinsim, bet tada jie dar ir neturėjo iš kitur pajamų, nes tėčiui ten buvo kažkas su sveikata irgi, nu, vyrui. Tai ir jis dar negavo pajamų. Nu, tai tipo, ok, nu, sorry, nu, dar blogiau, nu, tipo, tiesiog unlucky as fuck iš visų pusių ir, nu, jo, ok, we're done. Nuskink man jazminą.